Sveiki, gyvi. Pamatė, mes esame jaunų ateitininkų bičiulių stovykloje. Čia mes ruošiamės stovyklai, antroji diena. Vaikai dar neatvažiavo, bet vadovo jau antrą dieną ruošiasi stovykloje. Šiuo metu mes repetuojam spektaklį. Ir jūs taip pat jį galite pamatyti. Čia gali tokie makalotis, bene kaip, nes ta prasme, čia yra bene koks džiaugsmas. Rado Labas. Kokį personažą vidinę? Karvė Mumą ir Šmikė. Šmikė. Taip, jos vaikelis žinoma. O kintą kartą esi kaip vadovės stovykloje iš tie pirmas. Ir kaip tai vyks nuostabiai. Kalėtum palinkėti šio vlogo žiūrovams. O kaip? Būkit drąsus. Ir džiaukitės. Bravo.